Dar vienas svarbus dalykas yra aptariamas 5 bloke, kad darbuotojų padaryta ir neatlyginta žala gali būti išskaitoma iš darbuotojų priklausančio darbo užmokesčio darbdavio rašytinių nurodymų. Kitaip tariant, tačiau toks išskaitos dydis negali viršyti vieno mėnesinio darbuotojo vidutinio darbo užmokesčio dydžio, net ir tuo atveju, jeigu buvo padaryta didesnė žala. Kitaip tariant, jeigu darbuotojas padaro tam tikrą žalą, darbdavys nepavyksta su darbuotoju sutarti geruoju, kad darbuotojas atlygintų tą padarytą žalą darbdaviui, darbdavys ne visada privalo kreiptis į darbo ginčų komisiją dėl žalos priteisimo, iš darbuotojo. Tiesiog jis gali priimti sprendimą, kad tam tikras žalos dydis, kuris neviršė darbuotojo vidutinio darbo užmokesčio dydžio, būtų išskaitomos iš darbuotojo darbo užmokesčio. Vėlgi, 5 blokas sako, kad toks nurodymas turėtų būti priimtas ne vėliau kaip per 3 mėnesius nuo žalos paaiškėjimo dienos. Jeigu būtų jau priimamas vėliau, jis būtų laikomas nepagristų, neteisėtų ir darbuotojas turėtų teisę jį ginčyti. O jeigu, žalos dydis, kaip mes kalbėjom, viršyje tą vieną darbuotojo vidutinį darbo užmokesčio dydį, bet darbdavys išskaito vieno atlyginimo dydžio patirtą žalą ir tokiu būdu priimdamas nurodymą, rašytinį nurodymą dėl išskaitos dydžio padarimo, tai ta žalos dydis, kuris viršytų vieną mėnesio darbuotojo vidutinio darbo užmokesčio dydį, tokiu atveju darbdavys galėtų išsireikalauti iš darbuotojo, kreipdamasis į darbo ginčų komisiją su prašymu, su reikalavimu, kad būtų priimtas sprendimas įpareigoti darbuotojo atlyginti neatlyginto žalos dydį arba visą padarytą žalą, jeigu, padaryta žala paaiškėja arba darbdavys, nespėjo priimti tokio nurodymo per 3 mėnesius nuo žalos paaiškėjimo dienos. Tai šiuo atveju mes esam 29 puslapyje yra pateiktas pavyzdys dėl tokio darbdavio sprendimo priimti nurodymo padaryti išskaitą iš darbuotojo darbo užmokesčio. Tiesiog be abejo, konkrečiu atveju taikant, priimant tokį nurodymą, turi būti atsižvelgiama į visas konkrečias aplinkybės, jau pagal save, pagal realią faktinę situaciją tos aplinkybės turi būti nurodomos, kaip padaryta žala, kokia padaryta žala, vėlgi grįžtant prie to, konstatuojant, įvardinant, ko pasireiškia darbuotojo kaltė, kas pagrindžia, kad darbuotojas pažeidė savo darbo pareigas. Ir visą tai išvardinus, galima priimti, pasinaudoti šio pavyzdžiu, priimant atitinkamą sprendimą dėl padaryto žalos atlyginimo išskaitos būdu. Tačiau darant išskaitos iš darbuotojų darbo užmokesčio visada būtina atsižvelgti į Civilinio proceso kodekso 736 straipsnio reglamentavimą, kuris pateiktas 30-ame seminaro medžiagos puslapyje. Nors pagal savo esmę ši Civilinio proceso kodekso nuostata taikoma tik, vadinkim tai, priverstiniam išieškojimui iš darbuotojo darbo užmokesčių ir kitų jam prilygintų sumų, kai yra priimtas sprendimas dėl žalos atlyginimo išieškojimo, kai priėmė darbo ginčų komisija ar teismas tokį sprendimą, kai darbdavys gauna kažkokį tai galbūt antstolio patvarkymą dėl tam tikrų išskaitų darimo iš darbuotojo darbo užmokesčio dydžio. Vis tik teismai teigia, kad net ir darant darbdavių išskaitą savo nurodymų, jeigu tas išskaitos dydis neviršia darbuotojo vieno mėnesinio darbo užmokesčio dydžio,
tai vis tiek ir darbdavys privalo vadovautis, atsižvelgti į šioje normoje, civilinio proceso kodekso normoje aptartus apribojimus dėl išskaitų dydžio. Ir 2.1 reikšmingiausia yra 2.1 ir 2.2 blokai, kurie sako, jog gali išskaitos daromos iš darbo užmokesčio, atsižvelgiant, ar ta darbo užmokesčio dalis neviršia minimalią algą, tai 2.1 blokas, ir išskaita daroma iš kitos darbo užmokesčio dalies, kuri jau viršia darbuotojų minimalią algą. Tai 2.1.1 blokas sako, kad iš darbuotojo darbo užmokesčio dalies neviršiančios minimalios algos, kol bus visiškai padengtos išieškomos sumos, yra išieškoma 20%, daroma išskaita tik 20% tos minimalios algos, jeigu ko kito nenustato, sakykime, įstatymas ar įmonės gautas vykdomasis raštas, o tuo atveju, jeigu yra įmonė gavusi net kelis vykdomosius raštus dėl darbuotojo priverstinio žalos atlyginimo, darant išskaitos iš šio darbo užmokesčio, tai iš darbo užmokesčio dalies neviršiančios minimalią algą gali būti daroma išskaita ne daugiau kaip 30%.